Labą dieną, esu Vilniaus miesto vyriausias architektas Mindaugas Pakalnis. Esu tas žmogus, kuris visada kaltas, jeigu leidimas statybai išduodamas ir visada kaltas, jeigu neišduodamas. Tai pabandysiu jums pristatyti šiek tiek minčių apie tai, kaip mes artimiausių metų plėtosim Vilnių. Ir tos mintys bus pagrįstos naujojų Vilniaus miesto bendrojo planu, kurį baigėme rengti ir dabar kaip tik yra sunkios ir ilgos jo derinimo ir tvirtinimo procedūros. Kaip keisis Vilnius? Pradėsiu nuo to, kaip jis keitėsi. Miestas išaugo gamtinių požiūrių unikalioje vietoje, tai yra gamtiniam karkase, kurį suformavo Neries upės slėnis. Ir visada visose miesto panoramose jūs matot to ledinmečio upės, kurios dugne stovi miestas šlaitus, tai yra ta žalioji miesto karūna, kuri ir formuoja visas Vilniaus vertingasias perspektyvas, panoramas ir miesto identitetą. Tai jį privalom ir išsaugoti. Miestas perėjo per labai ilgą savo vystymosi laikotarpį. Tai gotika, barokas, eklektika, stalinizmas ir visų tų pokyčių metu, jeigu tik visuomenė buvo laisvesnė, tai buvo daug diskutuojama, ar tas pokytis atitinka miesto charakterį, ar teisinga likme vyksta, ar tas miesto keitimasis jisai priimtinas miestiečiams. Ir pavyzdžiui, na, tokie įdomesni faktai būtų iš to, kad ir, sakysim, garsusis architektas Laurynas Tuoka Gucevičius, kai jis pastatė katedrą Rotušę, tai taip pat garsių to laikotarpio žmonių buvo kritikuotas, kad tie pastatai visiškai nedėra prie miesto, dabar tai yra mūsų miesto simboliai, pasaulio paveldo dalis. Tai visas dabartinius pokyčius reiktų vertinti būtent, na, toje pačioje plotmėje. Ar jie yra kūrybiški, ar jie tą miestą praturtina, ar negriauna tų vertingų savybių, ką mes paveldėjom iš senesniųjų miesto statytojų. Miesto veidą mūsų smarkiai pakeitė modernizmas 60-90 metų, kai buvo kuriami praktiškai visi, na, dabartiniai visuomeniniai pastatai, teatrai, muziejai. Ir būtent šitie pastatai ir iki šiol atspindi tą miesto būtent viešojo sektoriaus veidą, viešųjų pastatų veidą. Kartu su tuo laikotarpiu buvo pastatyti ir miegamieji miesto rajonai. Tai yra tie, na, pilkieji daugiabučių rajonai aplink miestą, kuriuose trūko socialinių paslaugų, kur, na, realiai pagal to meto planavimo normas žmonės turėjo tik tai permiegoti ir toliau važiuoti dirbti į gamyklas, kurios buvo kirtimuose, aukštuosiuose Paneriuose ir Naujamestyje. Tai buvo kuriamas toks socialistinis miestas. Na ir aišku, po to pasikeitė pati miesto funkcija. Jisai iš gamybinio miesto tapo paslaugų miestu. Pagrindinis jo augimo variklis buvo gyvenamoji statyba, kuri, kaip matote, skaičių nuo 95 metų iki 19 praktiškai padarė tai, kad padvigubėjo vienam gyventojui tenkantis kvadratinių metrų skaičius būsto. Tai yra ir gyvenimo kokybės pasikeitimai, reiškia, gyvenam didesniuose būstuose, žmonės nebegyvena, šeimos nebegyvena kartu. O ta gyvenimoji statyba buvo labai įvairi, nuo daugiabučių kvartalų miesto centre iki sodų konversijos bei individualių namų kvartalų. Tai kiekvienas rinkosi tai, kaip jie įsivaizdavo savo, na, labai kokį gyvenimo principą įsivaizdavo labiau tinkamą savo šeimos modeliui ar savo idealaus būsto modeliui. Miesto veidą taip pat labai smarkiai keitė biurai ir tai buvo, sakysim, neatrastas, nesunkiai prognozuotas dalykas, kai į Vilnių atėjo tarptautinės kompanijos, jos atsinešė ir supratimą apie tai, koks turėtų būti tas dabartinis biuras. Ir todėl dabar tie mūsų biurai, kuriuos turim pastatyti nauji, jie praktiškai atitinka europinius standartus biuro ir yra sertifikuoti ir BREEAM LEED standartų, kurie byloja apie tai, kad pastatai yra tvarūs ir ekologiški. Ne vien tik tai pagal teisės aktus, bet ir pagal aukštesnius standartus. Istoriškai susiformavo toks miestas, kad mes realiai viename mieste turime tris miestus. Tai yra, turim
senamiestį, miesto brandolį, jį puslankiu suka vidurinė zona, tai yra sovietmečių pastatytas miestas, ir toliau didžioji periferinė zona, kur po nepriklausomybės paskelbimo pradėjo plisti individualių namų kvartalai, taip pat yra išsimėtę pramoniniai rajonai. Tai kiekvienam iš šitų miestų yra skirtingi principai taikomi vystymo ir yra skirtingos problemos, skirtingi gyventojai, skirtingų gyventojų lūkesčiai ir kiekvieną kartą, na, renkantis būstą yra svarbu pagalvoti, kurioje miesto dalyje aš esu, nes tai, tai programuoja ir kokį gyvenimą aš gyvensiu, ar bus infrastruktūra, ar tai bus labiau mėgamasis rajonas, ar tai bus labiau rajonas daugiafunkcinis, kur pirmieji pastatų aukštai bus su įvairiom paslaugom, ir ar tai bus socialinė infrastruktūra, ar tai daugiau bus individualių namų kvartalus ir aš turėsiu, na, vežioti savo vaikus į mokyklą ar darželį. Dažnai klausia, koks yra miesto augimo potencialas, kiek jis dar augs. Tai jeigu lyginant Vilnių su kitais Europos miestais, tai akivaizdžiai matosi, kad šitoj skaidriai matot, kad dešiniai pusėje yra rytų Europos miestai, kairiai vakarų Europos miestai. Tai Vilnius jau yra pasiekęs tą kvadratinių metrų skaičių tenkantį vienam gyventojui būsto, koks yra rytų Europoje ir jį lenkia kai kur, tačiau dar labai ženkliai atsilieka nuo vakarų Europos miestų. Ir jeigu tas mūsų gyvenimas gerės toliau, jeigu mes toliau išlaikysim tą patį augimo tempą ir integracijos į vakarų kultūrą tempą, tai labai panašu, kad mes dar turime apie 25-30% nuo viso dabartinio miesto turimo būsto rezervą, kurį sukūrė jau taptumėm panašiai apsirūpinę būstų, kaip apsirūpinęs vidutinis vakarų Europos miestas. Tai yra iš tikro labai daug. Įsivaizduokit, mes galim pastatyti dar trečdalį to, ką turim. Ir nuo to, kaip mes tą pastatysim, ar pastatysim daug individualių namų ir važinėsim visi automobiliais, ar pastatysim labiau kompaktišką miestą ir tada daugiau naudosimės viešuoju transportu, tačiau turėsim visą infrastruktūrą arčiau savo gyvenamosios vietos. Koks modelis mums labiau tinkamas. Ir būtent va tokius paklausimus mes sprendžiam darydami miesto planavimo dokumentus. Vilnius pasižymi tuo, kad yra jame labai jauni gyventojai. Didžioji gyventojų grupė tai yra nuo 20 iki 50 metų. Tai yra tie kūrybingi jauni žmonės, kurie kūrė šeimas, kūrė verslus ir kurie yra miesto gyvybingumo ir augimo pamatus. Vėlgi skaidriai matote parodytą gyventojų kiekis dviem skirtingoms spalvom, tai tie rudi gyventojai, tai yra tie, kurie Vilniuje neregistruoti, bet kuriuos mes matom, pasižiūrėję į jų gaunamas socialinės paslaugas mokyklose, darželiuose, poliklinikose. Tai yra tie jauni žmonės, kurie mokosi Vilniuje ir mūsų tikslas, kad tie jauni žmonės čia ir liktų, kad jie neišvažiuotų į Amsterdamą, Barceloną ar Kopenhagą, kad jie rastų savo ateitį būtent šitame mieste, nes mūsų konkurencingumas tarptautiniai rinkoje, mūsų ekonominis augimas būtent priklauso nuo šitos amžiaus grupės žmonių. Ką mes galim šitiem gyventojams pasiūlyti? Tai yra pakankamai paprasti dalykai. Čia yra Richardo Bliso, gerai žinoma, urbanisto iš Jungtinės karalystės, kuris daug tyrinėjo miestų konkurencingumą, tezės, ir matosi, kad miestai konkuruoja labai paprastais dalykais. Pasiekiamumu, viešo transporto pasiūla, dviračių takų pasiūlą, kultūros gyvenimo standartų, viešom erdvėm, galimybių praleisti laisvalaikiu. Ir vienas iš tų dalykų taip pat yra ir būstas už prieinamą kainą. Tai yra, kad, na, būstas nebūtų pernelyg brangus ir tai vėlgi skatina tai, kad jauni žmonės ieškosi, kurie gali gyventi pigiau. Tai vat šituos dalykus ir turim siūlyti, jeigu norim, kad tie jauni žmonės liktų, kurtų ir gyventų čia. Kadangi Vilnius plėtėsi daug į periferinę zoną, ypač tai buvo po nepriklausomybės atgavimo, tai realiai tokiai plėtrai suvaldyti nėra kitokio modelio, kaip tik tai decentralizuotos koncentracijos modelį. Tai šitas modelis kalba apie tai, kad, na, mes turim ne vien tik pagrindinį miesto centrą tos ledynmečio upės dugne, bet taip pat ir formuojasi periferiniai centrai, kuriuose žmonės gali gauti paslaugas, gali rasti savo darbo vietą.
ir taip pat tie periferiniai centrai, tada viešuoju transportu sujungiami tarpusavyje, nereikia mums visur judėti individualiais automobiliais. Tai vat tokiu būdu galima plėtoti ir tokias, na, išsiplėtusias urbanistinės struktūras. Šitą modelį atrado Olandai, bet, na, kol kas daugiau geresnio modelio niekas iki šiol nėra sugalvojęs. Ir šitas modelis jau buvo taikytas ir dabartiniam galiojančiam bendrajam planui. Tai tą principą taip pat sieksim išlaikyti, tai tie periferiniai centrai, tai būtų Nauja Vilnia, Nemėžis, Lentvaris, Pilaitė, šiaurės vakarų kryptyje besiformuojantis rajonai, Santariškės, tai yra esami miesto branduoliai. Kitas esminis principas tai yra daugiafunkciškumas. Kuo daugiau funkcijų žmogus atranda prie savęs, tuo mažiau jam reikia judėti. Ir vėlgi tai yra senai atrastas dalykas, kuris yra priešingas taip, kaip miestas, tiem principam, kaip miestas buvo statomas sovietmečiu, tai yra mes siekiam, kad ten, kur yra gyventojai, tai pirmose pastatų aukštose atsirastų paslaugos, kad šalia atsirastų darbo vietos, poilsio praleidimo vietos. Tai reiškia, toliau sieksim, kad paslaugos įvairios kurtųsi mėgamosiuose rajonuose ir toliau būstas kurtųsi centre, kur yra dabar susikoncentravę pagrindinės darbo vietos. Tai mažina tą švytuoklinę migraciją ir mažina apkrovimą miesto susisiekimo sistemai, kadangi žmonės tiek paslaugas gauna, tiek į darbo vietą nueina ir pėsti, nebūtina važiuoti automobiliu. Galvojant apie tai, kaip tas miestas toliau plėtosis, tai mes dabar tą centrinę miesto dalį, na, turim praktiškai tik senamiestį, naujamiestį ir Konstitucijos prospektą. Mes norėtumėm, kad ta centrinė miesto dalis įsiplėstų, apimtų ir Žirmūnus, apimtų Žvėryną, Saltoniškės, Naujininkus, kad dienos įsiplėstų ir žemosius Panerius, tai yra, kad daugiau žmonių galėtų pasakyti gyvenu centre. Centrui būdingas yra perimetrinis sustatymas, atskirtos gatvės erdvės ir kiemo erdvės, gatvėje vyksta socialinė veikla, kieme gali saugiai žaisti vaikai, tai yra vėlgi geriausia, na, istorijos bėgį atrasta miesto struktūros formavimo priemonė. Tą darysim ir ateityje, būtent sieksim, kad kuo daugiau būtų to perimetrinio miesto statoma ir ypač centriniai miesto dalyje. Kadangi mes kalbam apie efektyvų miesto naudojimą, tai toliau vyks konversijos projektai, tai yra tokie projektai, kai buvusios pramonės įmonių teritorijos, sandėlių teritorijos keičiamos į gyvenamąsias teritorijas, moderniaus verslo teritorijas, biurus, tai mes tokių teritorijų mieste turime apie 500 hektarų, iš jų apie 120 yra pagrindiniai miesto dalyje. Šitie skaičiai dabar, ačiū Dievui, mažėja, kadangi iš tikro po pirmosios 2009 metų krizės, kai iki jos miestas vystėsi į periferiją, dabar turim tą laiką, kai plėtojimas grįžo į centrinė miesto dalį ir tai yra ženkliai tvaresnis plėtojimo būdas. Mes jau nebeplėtojam miesto kaip lydiminė žemdirbystės būdu, kad išdeginam mišką, auginam javus ir einam sekančio miško deginti. Mes panaudojam žemę pramoniai, toliau nebereikia pramonės, toliau naudojam tą pačią teritoriją užstatymui, o ne gadinam teritorijų žalių aplink miestą, kur yra svarbos ir taip pat ekologinė prasme. Kalbant apie miesto susisiekimo sistemos plėtojimą, tai mes daug padarėme, dalydami vakarinį aplinkelį, pietinį, formuodami miesto greito eismo gatvių karkasą. Mums labai trūksta ryšių rytų vakarų kryptimi, tai yra Šiaurinės gatvės, Mykolo Lietuvio gatvės, kurios užtikrintų, kad ne vien tik tai Ozo gatvė ir Konstitucijos prospektų galima būtų kirsti miestą iš rytų į vakarus, tokiu būdu dar labiau sumažintumėm tos pikinius kamščius mieste. Pagrindinės gatvės, aišku, miesto nebuvo suformuotos nuo pat sovietmečių ir tas pagrindinis tinklas daugiausiai formuojamas periferiniai zonai. Šiaurinė gatvė yra ta gatvė, kurio miestos dabar projektuoja, kuri greičiausiai bus realizuota pirmiausiai iš jų. Ir Šiaurinė gatvė sovietmečių buvo numatyta kaip miesto greitkelis, mes jau ją dabar formuojam kaip linijinį centrą su viešuoju transportu, su aplink įsidėščiusiomis aptarnavimo paslaugomis ir taip pat galimybę statyti būstą, tai ir per sovietinius rajonus atsiras naujo miesto simbolis ir naujo miesto funkcija nešantis elementas, tai yra atsiras paslaugos ir sovietinių rajonų gyventojams arčiau namų ir taip pat atsiras ir
labiau miestietišką, miestietiškių statymo principų ir sovietinių rajonų aplinkoje. Miestas paskutiniu metu daug investavo į dviračių takų tinklą ir vėlgi punktyrai schemoje rodo tuos takus, kurie dar nepadaryti. Tai mums iki šiol tebe trūksta sisteminių jungčių dviračių, kad turėtumėm nuoseklų ir tarpusavį besijungiančių takų tinklą ir galėtumėm saugiai nuvažiuoti dviračių ar paspirtukų iš vienos miesto dalies į kitą, na, kas tapo ypač dabar svarbu karantino metu, kai iš tikro dviračių sezonas praktiškai prasidėjo jau kovo pradžioj. O realiais ankstesniais metais laukdavom gegužio, tai miestas ir toliau tęs šituos darbus, kurie buvo pradėti palyginus neseniai. Miesto viešojo transporto plėtra, vėlgi kitas esminis dalykas, ką daro savivaldybė, tai yra mes turim greitųjų autobusų sistemą, tai čia tos mėlynai pažymėtos trasos ir labai trūksta privežančių maršrutų, kad žmonės ir iš periferinių rajonų galėtų pasiekti tuos greituosius autobusus ir toliau nuvykti iki miesto centro. Man labai dažnai užduoda klausimą, kokios transporto rūšies reikia Vilniui. Ar Vilniui reikia metro, ar tinka Vilniui tramvajus. Tai šitoj vietoj teisingus atsakymus duoda Excelis. Tai yra, kai tu pradedi skaičiuoti, koks keleivių srautas turi būti pervežtas, kokia transporto priemonė, tai metro efektyviai veikia virš 20 tūkstančių keleivių per valandą, tai Vilniuje yra neįsivaizduojama intensyvumo srautas, dabar mes linijoje turim 2-3 tūkstančius, tik keletoj stotelių turim 5 tūkstančius keleivių per valandą. Reiškia, metro mums mažiausiai 6 kartus neapsimoka, reiškia, bus 6 kartus per brangus, lyginant su tais miestais, kurie turi didesnį gyventojų skaičių ir didesnius srautus viešuoju transportu. Tam, kad padarytumėm tokią galingą transporto priemonę, turim kryptingai plėtoti miestą, auginti miestą aplink tam tikras linijas, kad galėtume pereiti, kad ir prie didesnį pajėgumą turinčio kokio nors BRT, to vadinamo Bus Rapid Transit, tai yra autobusų, kurie važiuoja atskiromis juostomis ir praktiškai dabar jau yra vadinami tramvajais ant virtualiųjų ratų. Mes taip ir galvojam plėtoti miestą, kad mes turim pagrindinį miesto centrą, tada turim periferinius centrus, juos jungia greitųjų autobusų linijos. Mes tos linijas plėsim plėtodami gatves, viena iš tų gatvių yra Šiaurinė gatvė ir tada tikslingai aplinktas greito viešojo transporto linijas koncentruosim miesto plėtrą. Sieksim, kad ten daugiau gyventojų, daugiau atsirastų paslaugų, daugiau atsirastų darbo vietų. Tokiu būdu skatinsim naudotis viešuoju transportu, nebūtinai reiks sėsti į automobilį ir važiuoti iš Avižienių į centrinę miesto dalį tam, kad atvyktum į savo darbo vietą. Ir aišku, yra tas greito eismo gatvių karkasas, tai yra vakarinis aplinkelis, Geležinio vilko gatvė, kurios jau yra vien tik susisiekimo prasme svarbios ir aplink jas užstatymas neturėtų būti koncentruojamas. Mieste dar iki šiol trūksta karkasinių gatvių. Va čia vėlgi, pasižiūrėsime pagrindinių gatvių tinklą, vėlgi, kai vaizdžiai matosi trūkumas rytų vakarų kryptimi įsidėšiusių gatvių, tas antrinių gatvių tinklas vėlgi jis nėra užbaigtas. Ir šiuo metu didelės pastangos yra dedamos tam, kad išgelbėti senamiesį nuo tranzito, tai yra suformuota kilpinio eismo sistema ir taip pat numatomos būtent pagrindinių karkasinių gatvių jungtis, kurios mums leis padaryti tai, kad didelėje miesto teritorijos dalyje tranzitinį transportą galėsim išimti iš gyvenamosios aplinkos ir tada tai reikštų didelės apimties gatvių pertvarkymus visame mieste, jos galėtų tapti gyvenamosiomis gatvėmis su bendra erdve tiek gyventojams, tiek ir automobiliams ir tai būtų ženkliai didėtų saugumas ir gyvenimo komfortas, nes dabar daug funkcinių ryšių tarp atskirų rajonų mieste tebevyksta gyvenamosiomis gatvėmis, tai kad to nebebūtų reikia pastatyti tiek Mykolo Lietuvio gatvę, tiek Šiaurinę gatvę, tiek pabaigti Ozo gatvę tuneliu pro Viršuliškės iki vakarinio aplinkelio ir taip pat pastatyti Taurupės gatvę, kuri padarytų antrą išvažiavimą iš Pilaitės. Darydami miesto bendrą planą mes daug dėmesio kreipiam į
miesto susiklošiusius miesto užstatymo principus. Tai yra saugoti tą aplinką, kurioje žmonės gyvena, kurioje jie įsikūrė ir na, nedaryti pokyčių, jeigu tų pokyčių nereikia dėl konversijos, keičiantis teritorijos naudojimo paskirčiai, iš esmės keičiantis gyvenimo būdui. Tai mieste identifikavom apie 20 įvairių skirtingų statymo tipologijų, tai ir senamiesčio ir naujamiesčio būdingas perimetrinis sustatymas, miesto vilomis sustatytas žvėrynas ar laisvo planavimo principais sustatyti sovietiniai miegamieji rajonai. Tai mes kiekvienu atveju identifikavom tai vietovei būdingus rodiklius sustatymo aukštį, tankį ir siekėm išsaugoti, numatydami bendro plano reglamentus. Jeigu mes dabartiniam bendrajam plane turim 16 skirtingų reglamentų mieste, tai naujajam bendrajam plane turim ženkliai tikslesnius reikalavimus su 4000 su viršumi tų skirtingų teritorijų, tai sąlygoja tai, kad mes galim išsaugoti tą urbanistinę struktūrą ir kartu tą susiklosčiusį gyvenimo principą, kurį mes turim skirtingose miesto dalyse, kuo jos yra įdomios. Tai va ta visa mozaika skirtingų statymo tipų mieste atrodo iš tikro kaip vitražas bažnyčios, spalvotas vitražas bažnyčios lange. Darydami naują bendrą planą mes identifikavom miesto želdynus. Tai yra dabar aiškiai žinom, kurios teritorijos turi būti žalios ir lik žalios, kuriuose tikrai nebus užstatymo ir kiekvieną kartą rinkdamasis būstą žmogus gali pasižiūrėti, ar jis yra prie bendrajam plane numatyto želdyno, ar vis tik tai kai kurių vystytojų kartais rodomos vizualizacijos su žaliais medžiais aplinkui yra tik tai marketinginis elementas. Tai visada siūlyčiau pasižiūrėti bendrąjį planą, kuriame pamatysite tiek želdynus pažymėtų žalia spalva, tiek oranžinė spalva pažymėtus vaikų darželius, mokyklas, tai yra ta infrastruktūra, kurios pirmiausiai reikia gyventojams. Taip pat ir periferiniai zonai numatom kūrimą jau tiek želdynų, tiek mokyklų ir darželių. Miestas toliau išliks žalias, apie 48% miesto buvo želdynai ir išlieka, tai iš tikro labai dideli procentai ir tą miesto žalį rūbą reikia toliau puoselėti. Kaip jau sakiau, miestą kerta gamtinio karkaso elementas, tai yra Neries upės slėnis ir ten iš tikro tas na, gamtinis prioritetas ir turi išlikti saugomose teritorijose, Neries pašlaitėse, miškuose išsidėsčiusiuose aplink Neries vagą. Tačiau yra va, tos tamsesnės mėlynai parodytos teritorijos, kuriuose jau dabar yra kompaktiškas miestas ir ten tokių didelių gamtinių koridorių negali būti, tai mes ten tada kūrėm pėsčiųjų alėjų, pėsčiųjų jungčių sistemą, žaliųjų alėjų sistemą, kuri kompensuoja tada to didesnių želdynų nebuvimą arčiau gyventojų. Na ir aišku, yra centrinė miesto dalis, kurioje yra kompaktiškas miestas, nepaisant to, kad tai yra ir, reiškia, jis tam gamtiniu požiūriu svarbioje gamtiniai teritorijoje. Tai čia iš tikro formuosim kompaktišką miestą ir čia jau žmogaus yra dominavimas prieš gamtą kaip ir prioritetas. Na ir aišku, yra labai įdomi susiformavusi gamtinė jungtis, kurie eina nuo Bukčių miško per Karoliniškų draustinį, Šeškyką toliau, Ozo parką, Jamanto mišką link Vanaginės miškų. Tai čia būtent tas koridorius, kuriuo ateina Stirnos prie Akropolio. Tai mes jį ir toliau sieksim išlaikyti jo gamtinį charakterį, pritaikyti taip pat ir žmonių rekreacijai, ne vien tik tai Stirnų pasivaikščiojimams. Ir kai ten formuosim infrastruktūrą, tai esam numatę daryti tą ir su tokiais pačiais žvertakiais, kuriuos dabar matom lėkdami greitkeliais per Lenkijos teritoriją. Miestas iš tikro yra numatęs labai daug želdynų teritorijų, ta visa mozaika želdynų yra matoma specialiame miesto bendrojo plano brėžinyje. Vėlgi, renkantis būstų į vietą, galima pasižiūrėti, kurioje kokiu atstumu bus nuo to būsto želdynas, tai miestas praktiškai turi tą labai komfortišką situaciją, kad didžioji miesto dalyje 200-300 metrų atstumu visada galima rasti esamą arba numatytą želdyną. Yra kelios problemos teritorijos naujamiestyje ir šiaurės miestelėje, kur yra numatomos na, kompensacinės priemonės ir turėsim dar kurti želdynus. Ir na, didžiųjų želdynų aspektu, tai yra želdynų didesnių negu kad
5 hektarai pasiekiamumu, tai yra miesto parkų pasiekiamumu, taip pat Naujamestis ir Šiaurės miestelis yra tos labiau probleminės teritorijos. Taip pat esame identifikavę daugybę kitų žaliųjų teritorijų, kurios formuoja tą miesto gamtinį karkasą, formuoja miestovaizdį, tai yra įvairių šlaitai, slėniai, upelių vagos, tai vėlgi visą tą suinventorizavom ir užtikrinom to apsaugą, tai plėtros galimybės tenai yra ribotos. Svarbi tema yra sovietinės statybos rajono atnaujinimas, tai čia mes turime savivaldybės numatytus tvarkyti želdynus, kurie įteisinti ir bendrajame plane naujajame. Turime susisiekimo sistemą, kurią privalo rūpintis miesto savivaldybė. Turim socialinę infrastruktūrą, mokyklas ir darželius, kurios taip pat yra viešos infrastruktūros objektai. Na, o visos kitos teritorijos tai yra skirtos gyventojams, kad gyventojai patys galėtų jomis pasirūpinti, ten savivaldybė turi kaiminijų programą. Kai gyventojai yra remiami, jeigu jie investuotų patys į savo teritoriją, tai savivaldybė pridėtų 10 eurų į teritorijos tvarkymą. Miestas turi labai aiškiai aukštybinių pastatų politiką, kuri nesikeis, tai yra dešinysis Neries krantas, Narbuto gatvė, tai yra tos zonos, kuriuose numatoma aukštybinių pastatų koncentracija. Yra dar kelios vietos, kur numatyto pavieniai aukštybinių pastatų mazgai, bet iš esmės mes siekiam sukoncentruoti aukštybinius pastatus į keletą vietų, kad juos išbarščius po miesto didesnė teritorija, nebūtų sunaikinamas miesto vizualinis identitetas, miesto vaizdas kraštovaizdė. Taip pat keisis mežmeninės prekybos išdėstymo principai. Tai yra esami vardinę pagrindinę zonas, kuriuose galėtų būti didieji prekybos centrai, tai jų nėra tiek daug. Gariūnai, teritorija pagal Minsko plentą, Velga, esami centrai. Kitur jau atsirastų tik tai mažesni prekybos centrai palei pagrindinės gatvės, tai yra iki 50 tūkstančių. Didžioji miesto dalis yra numatyta tokia, kad ten gali atsirasti tai, kas reikalinga pirmaeiliams gyventojų paslaugoms, labiau kasdieniams paslaugoms. Aišku, labai svarbu yra mokyklos ir darželiai, tai mokyklų prasme miesto gyvenamųjų teritorijų pasiekiamumas nuo mokyklų yra neblogas. Tačiau kūrintis periferiniai zonai visada reikia suprasti, kad greičiausiai vaikus į mokyklą reiks vežioti, kadangi ten pasiekiamumo pėsčiomis tiesiog užtikrinti fiziškai neįmanoma, gyventojų tankis yra per mažas, kad galėtum turėti tokias mokyklas. Na, su darželiai situacija analogiška, dar sudėtingesnė, kadangi skaičiuojamas mažesnis tas pasiekiamumo spindulys. Tai šiuo atveju už tai savivaldybė remia ir privačių darželių kūrimasi tuose primestinėse zonose, kurie nors iš dalies kompensuoja darželių trūkumą, kurti municipalinių darželių su didesniu vaikų kiekiu. Ten tiesiog neįmanoma dėl to, kad vėlgi gyventojų tankis yra per mažas. Labai dažnai kyla klausimas, kokio būsto nori žmonės. Pasirinkdami būstą galvoja, ar čia bus individualus namas, ar daugiabučių kvartalas, ar tankus kvartalas, kur bus, reiškia, labai daug gyventojų, ar geresnės kokybės kvartalas, kur turėsim daugiau erdvės. Tai šiek tiek galiu pakomentuoti apie šituos pasirinkimus. Dabartinis būstas daugiau yra toks būstas, kai mes turim bendrą gyvenamo kambario erdvę su virtuve, tai jis labai skiriasi nuo sovietinio būsto, kai buvo maža virtuvė ir mažos kamaraitės, dabar žmonės nori daugiau erdvės turėti, daugiau erdvės šeimos bendravimui ir tai yra kaip ir prioritetas renkantis jauniems žmonėms būstą. Todėl jiems nelabai tinka tie sovietiniai rajonai ir jie intensyviai sensta. Labai dažnai kyla klausimas, kad kodėl ne visi butai vadinami butais, kodėl kai kur būna naudojami svečių namai, apartamentai, poilsio patalpos, loftai, kūrybinės dirbtuvės ir kitokį pavadinimą. Ir žmonės dažnai klausia, ką aš čia įsigyju, tai perkant projektus, kurie vis tik vadinasi ne butais, o kažkaip kitaip, reikia būti ypatingai atsargiems, kadangi tai yra komercinis turtas, jis gali būti papildomai apmokestintas. Ir tai reiškia, kad tiesiog šitas turtas nėra pagal savo teisinę situaciją pritaikytas gyventi pastovi. Kodėl taip yra? Yra formalios priežastys, kartais neleidžia keisti žemės paskirties valstybinės institucijos,
kartais nepakanka kokių nors, reiškia, na, fizinių dalykų, ar tai insoliacija, ar tai, pavyzdžiui, prie gatvės triukšmas didesnis, bet čia patie žmogaus apsisprendimas yra tada gyventi, pavyzdžiui, būte be saulės, bet su geru vaizdu į senamestį. Ir tokiu atveju mes nedarom kliučių, būtent, kad toks būstas kitokiais pavadinimais būtų statomos, blogiau yra spekuliatyvios priežastys, kai yra nestatoma būstų reikalinga infrastruktūra. Tai yra automobilių stovėjimo vietos, želdynai, vaikų žaidimo aikštelės, vien dėl to, kad pavadinama, pavyzdžiui, būstas svečių namais. Tai jau nuo 2017 metų tokių projektų mes tokiem leidimų nebeišduodam, jeigu matom, kad tai yra meluojama paskirtis būtent dėl to spekuliatyvių priežasčių, tačiau vis tiek gali būti seniau išduotų leidimų, arba tiesiog žmonės įsigyja komercinės patalpas, jiems yra teigiama, kad jose bus galima gyventi. Tai vat su tokiais projektais siūlytumėm kelis kartus pagalvoti prieš priimant sprendimą. Ta su naujų bendrų planų mes sureguliuosim mažindami užstatymo intensyvumą visą miestą iki gyvenamai teritorijai būdingų rodiklių, tai tokiu būdu pasieksim tai, kad noras pastatyti daugiau kvadratinių metrų, juo nebebus galima spekuliuoti, ar statysi komercinį turtą, ar gyvenamai, rodikliai turės būti tie patys. Jeigu namas, tai koks? Vėlgi, daug kas renkas ir individualų namą kaip idealų šeimos būstą, tai tie namai būna vienbučiai, dvibučiai, būna blokuoti, kartais vadinami kotedžais. Ir dabar paskutiniu metu pastebėjom tokią negerą tendenciją, kad yra bandoma daryti tokius projektus, kad statoma daug mažų namukų į vienam individualiam namui skirtą sklypą. Tai vėlgi, čia yra, na, akivaizdžiai dviprasmiškas teisės aktų traktavimas, tokių projektų nereikia nei viešinti, nei reikia jiem su vyriausiu architektu derinti projektavimo užduotį, tiesiog yra pateikiamas leidimų statybai ir tada nuo vieno konkretaus tikrinančio pareigūno priklauso, koks tas sprendimas būtų priimtas, kaimynai dažnai net nesužino apie tokius projektus, tai paskutiniu metu tikrai ėmėmės, na, rimtų priemonių, kad to daugiau nebevyktų, kadangi vat šita landa buvo atrasta nesąžiningų vystytojų ir leidimų tokiems daugiau nebeišdavinėsim. Vėlgi, įsigydami turtą, žmonės turėtų vertinti, ką jie įsigyja, nes dažnai yra parduodama, pavyzdžiui, ne namas, o namo dalis, taip siekiant tiesiog realizuoti va tokius projektus, kaip matot dešinėje ekrano pusėje, kai vienam namui skirtą sklypą buvo bandyta sudėti net 8 šeimos. Tai reiškia, vietoj 2 automobilių bus 16 automobilių ir tada akivaizdžiai suprantamas ir pateisinamas yra kaimynų nepasitenkinimas. Tai todėl naujam bendram plane reglamentuosim ir maksimalų būstų skaičių sklype ir taip pat minimalų sklypo dydį, kad vėlgi, kad tokių dalykų būtų galima išvengti. Ir dar vienas esminis dalykas, tai yra miestas suskirstytas į 2 zonas, tai yra prioritetinė, neprioritetinė. Tai prioritetiniai zonoje tai miesto infrastruktūra bus kuriama pirmiausia. Tai yra ten įsigijus turtą galima tikėtis, kad greičiau ateis socialinė infrastruktūra, greičiau bus padarytos gatvės negu neprioritetinėje zonoje, kuri jau turėtų būti plėtojama daugiau vystytojų lėšomis, daugiau gyventojų lėšomis, bet ne savivaldybės. Ir tai yra dėl labai suprantamų priežasčių, kadangi miesto teritorija didelė, finansiniai ištekliai yra riboti ir su tokiu iššūkiais susiduria visi miestai ir visi taiko analogiškas plėtros planavimo politikos. Tai koksgi tas kokybiškas ateities būstas bus? Aš manau, kad tai centriniai miesto daly vis tiek bus labiau perimetriniai kvartalai su jaukiais kiemais ir daug socialinės veiklos galimybių ir paslaugų galimybių gatvėse. Aš manau, kad mes turim puikų potencialą dar tokio būsto atsiradimui pačioj centrinėje miesto dalyje, tai tiek Naujamiestyje, tiek Šnipiškėse, ateityje turbūt Naujininkuose ir o dar tolimesnio ateityje ir Žemuosiuose Paneriuose, ir mes tikrai turim išskirtinį šansą sukurti kokybišką 21 amžiaus Vilnių būtent jo istoriniai daly, nevystydami jo priemiesčiuose. Ir dar vienas dalykas, kas turėtų atsirasti, tai mano galva vis tiek turėtumėm labiau eiti į tą, kad žmonės turėtų individualaus namo komfortą labiau tankesnėme užstatyme, tai yra gyvendamas 4 aukštų name, žmogus galėtų turėti atskirą įėjimą, atskirą nedidelę terasą ar nedidelį kiemelį, kuriame būtų galima pasistatyti barbekiu.
Šito būsto modelį jau senai atrado Danai, Olandai ir labai džiugu, kad su naujais projektais jau tokie projektai ateina ir į Vilnių ir turim tokių vystytojų, kurie tokius projektus daro. Manau, kad tokius projektus paskatins taip pat ir dabartinė karantino situacija, kai žmonės suprato, kad reikia turėti nedidelę savo erdvę. Būstas nebėra vien tik tai tas vadinamas co-livingas, tai yra modernusis bendrabutis, kur tu turi miegamojo lovo, visas paslaugas gauni jau išėjęs į miestą. Tai matyt, kad šitas dalykas artimiausioje ateityje gali ir keistis. Mes bendrą planą savo plačiai viešinam, tai jeigu norit pamatyti sprendinius konkretesnėje teritorijoje, galite įeiti į internetinį puslapį ir ten pamatyti, kokie yra reglamentai nustatyti konkrečiai teritorijai. Galit paspausti žvaigždutę žalę arba raudoną, parašyti, kas jums patinka, kas nepatinka. Mes visą tai skaitom, žiūrim ir vertinam. Ir toliau planuojam rengti atskirų miestų koncepcijas, miestų dalių koncepcijas, tiesiog analizuodami, kokiais principais mes tas atskiras miestų dalis plėtosim. Tai tas bus padaryta ir Šnipiškiams, tas jau padaryta Naujamiesčiui, Naujininkams, dabar daroma Stoties rajonui. Tai planuojam, kad toliau šituose koncepcijose mes apsitarsim, kokiais principais tas miestas vystysis ir gyventojai vėlgi paprastai aktyviai dalyvauja galvodami apie tai, kokia ta ateitis turėtų būti. Na ir pabaigai, įsidėjau Google ieškiklyje suvedęs žodį Vilnius ir matosi, kad žmonės tą Vilnių supranta labai visapusiškai ir iš principo labai teisingai. Vilnius tai pirmiausiai panoramos. Tai yra želindėme neliešų šlaitai, tai yra senieji ir naujieji Vilniaus bokštai. Čia tarp tų labiausiai populiariausių Vilniaus vaizdų yra ir Gedimino pilis, ir Danielio Libeskindo suprojektuotas pastatas dešiniajame krante. Tai rodo, koks yra įvairus mūsų miestas, koks jis atviras ir koks gražus. Tai yra tas Vilnius, kurį mes darom, dėl kurio mes dirbam ir kurio mes visi gyvenam. Tai ačiū labai, kad klausėt, būkit vilniečiais. Būkit kūrybingais vilniečiais ir kurkim tą miestą kartu. Dar kartą dėkui.